O, geras orelis. Na, kad spygina saulė. Puiku būtų pajoti per tokį orelį. Šiaip vajojom. Su Lina prieš 2 savaites, tai pirmą kartą pavyko man pačiam paryšiuoti. Oli. Parišiavom tai taip gan, sakyčiau, kaip man pirmam kartu tai intensyviai ir dar fainai tai, kad karkliai ir čianais pajūri nelabai pavyksta tą padaryti, nes beveik visas Lietuvos pajūris yra, nu, kaip paplūdimio paskirtį turi, o tenais karkliai yra zona, kur yra tas laukinis paplūdimys ir ten žmonės gali su šunim lėkti ir mes su žirgais išvarėm. Tai pirmą kartą biškį greičio turėjau ant žirgelio, nu gal kokį 30, nu gal 40 km per valandą pavyko išvystyti, tai toks adrenalinas, bet toks geras eina savo, tai jau laukiu, kada bus galima pakartoti. Tai čia kalbant apie orą ir ką galėjom kaip orą išnaudoti prieš 2 savaites mes grubiai, bet dabar aš turiu planą ir jau jį senai norėjau padaryti, tai ištestuoti saulės panelės. Atlėkim pas senelį, tai turim mano senasis saulės panelės, kurios skaitosi 21 vato, bet jos ant tiek susigarankščiavusios. Tokio, nu va, ta prasme, ant tiek pavargusios jos. Man tarnauja jau nuo 2017 metų ir dabar paskutinė kelionė, tai kaip keliavom per Balkanus, jinai visą kelionę atbuvo ant stogo jugo. Tai Balkanų saulė visiškai išlankstė jas. Ir turim 10 vatų saulės panelę iš Lemonos. Ir pasižiūrėsim, kurią man visgi reikėtų imti į kelionę. Žiūrėsiu efektyvumo. Nepaisant to, kad jau net šita truputį ir skylus ir panašiai ir ta prasme esu nedunoju į vandenį, tai pup, įmetęs ir kiti dalykai, bet jinai vis tiek dar gerai veikia. Nes šį yra vienas iš top įdomiausių klausimų mano auditorijai, tai yra jums, kaip aš pasikraunu tą elektroniką, kaip viskas užtrunka ir kaip tas visas vyksta dalykas. Ir dabar aš pats noriu išsiaiškinti, kurią reikėtų man visgi pasimti į kelionę arba visgi reikėtų pirkti kažką galingesnį. Tai testavimui turim taip pat 2 laidus panašaus diametro ir ilgio ir taip pat 2 tuščius Adata powerbankus. Čia nulis, čia nulis. Svarbiausia, kad jie būtų vienodi, 20 tūkstančių talpos ir laidai. Nes kad padaryti testą teisinga, kuo labiau teisinga, kuo labiau tikslesnė turi būti, kuo daugiau visokių panašumų. Tai tie patys laidai, žinokit, taip pat turi įtakos. Jie nėra visiškai vienodi, identiški, bet kažkas panašaus. Nu, ten mikroamperų nesuskaičiuosim, bet kad nebūtų ten vienas laidas 3 cm, kitas laidas 3 metrai. Nes jau tenais jau praranda visą irgi energiją. Tai turim gerą saulę, turim vėją. Ir tiesiog padėsim. Uždėsim laikmatį, manau. Galėsim padaryti eksperimentą, kas per kiek laiko užkrauna. Bet kokio atveju 20 vatų man yra kur kas kompaktiškesnė. Ir kadangi sekanti kelionė yra dviračiu, tai nu, aš šitą dalyką išnaudosiu. Reikia įsivertinti, kuris man geriau. Manau, pasirinksiu tokią kampą, kad realiai net nėra kampo tinkamo į saulę, bet bus užtat vienodos sąlygos abi dviem saulės panelėm. Va, raudona lemputė čia dega, čia irgi raudona lemputė dega, viskas normaliai veikia. Jeigu taip lygintume dydį, nu tai iš vienos pusės 10 vatų ir 21 vatas, tai skirtumas ant dydžio nėra tikrai kažkas stebuklingo. Bet, nu, jinai naujesnė, tai bus įdomu.
Viskas pajungta. Juodasis prieš pilkąjį. Laikmatį nustačiau. Va, kapsi. 14 sekundžių. 16. Tegul sukasi. Viskas pur. Viskas tikra. Abu du nuliukai. Kapsi irgi procentėliai. Žiūrėsim, ką čia sugebėsiu išspausti. Jie, žinoma, yra dar tas faktorius, kad čia yra rudeninė saulė. Tai rudeninė saulė, nu, nėra vasaros saulė, jinai ir mažiau kaitros, ir, nu, vis tiek nėra tas toksai efektyvumas. Kitas dalykas, kampas, jo nėra. Tai aš noriu kuo realistiškesnę sąlygą sukurti, kad, nu, ne visą laiką tu tą atkreipi saulės panelį į tokį kampą, kokią reikia maksimaliam išgavimui tos elektros. Ir aš nenustebčiau, kad čia iš jūsų gal tik procentėlis ar du prikapsės per porą valandų, bet nu vis tiek kažkoksai tyrimas. Ir gal toksai trečias irgi labai svarbus dalykas, tai yra, kad mes pradedam krauti powerbanką nuo nulio. Tai visą laiką bet kokį prietaisą kraunant nuo nulio yra ta sunkiau. Tie pirmieji procentai tokie labai ilgi eina. Šiaip rekomenduotina savo prietaisą laikyti tarp 20 ir 80 procentų. Nesiekti 100 ir nespausti ir neišsekinti iki nulio savo device'o. Tai taip pat ir su powerbankais. Dabar mes nuo nulio kraunam, tai irgi toksai sau, žiūrėsim, kaip tas įvyks, kiek čia pripompuos tą saulutę, bet paliekam eksperimentui. Trys, du, vienas, bam. Trys valandos. Trys valandėlės, stengiausi to saulės panelės stumti nuo šešėlio, nes va taip jisai slinko, tai vis pridabodavau. Ir ką mes turim? Turim juodą powerbanką. 13 procentų, pilkas 17 procentų. Tai, ta prasme, nėra kažkokio didelio skirtumo, nes turint omeny, kad štai yra 10 vatų, o šita 21, tai teoriškai, jeigu šitas prisuko 13 procentėlių, tai tas turėtų būti 26, kažkas tokio, o tik tais yra 17. Nu, tai manau, tada laimė šitas mažylis lemonas. Normaliai, tinkliukas. Truputį sumaišiau, čia yra 10,5 W, nu, bet tai esmė ta pati, bet va, dydis vis tiek skiriasi. O efektyvumas, tai, nu, nėra tikrai va, stebuklas. 17 ar 13, tai jo, bus gerai. Plius čia nais rudeninė saulė, tai jau tokia silpna. Jokio kampo specialaus nedariau, jeigu ten kažkaip būtų atremti patogiai ir ant karabino pakabinti ant medžio šakos, kai gali. Tai lem, šiaip tarnauja gerai. O jeigu kalbant apie patį pakrovimą, tai man šito powerbanko čia nes yra 72 wattvalandės 20 tūkstančių machų. Tai man jisai telefoną užkrauna ir reikalinga 15 procentų, kad man pilnai užkrautų mano iPhone Pro Max'ą. Tai vadinas, realiai padalinant, tai čia gaunasi apie 15-20 procentų man reikia, tai tokie gaunas 4 telefonų užkrovimai. Tai sakykime, kadangi čia užtruko 3 valandas, kada užpumpavo šitas 13 procentėlių, įvertinu, jeigu vasarą dar ant kampo laiką, nu tai per 2 valandas man telefoną užkrautų. Jo. Tai čia kas liečia krovimą paprastų tų mūsų device'ų, telefonai, kažkokie powerbankai, prožektoriukai ir visokie kiti smulkmenos. Kas liečia truputį galingesnius prietaisus, kuriems reikia didesnės įtampos, kaip mūsų kompiuteriai ir šiuo atžvilgiu maniškis turintis Type-C jungti, tai
Iš to atveju daug žmonių irgi taip pat klausia, ar iš karto krauti nuo saulės panelės jungiant laidą USB Type-C ir krauti taip kompiuterį, bet tai nėra gera mintis, nes visgi saulė jinai keičiasi, visokie šešėliai, debesys ir kiti dalykai ir ta įtampa visą laiką sviruoja. Ir tada tas nėra sveika pačiam prietaisui. Tai kad geriau yra tiesiog krauti powerbanką, kuris būtų skirtas, kuris gali atiduoti aukštesnį įtampą. Pavyzdžiui, šitas yra Basau powerbankas, tai jisai gali Type-C ir atiduoti ar čionais 15 ar 20 kelis tuos vatus. Jo, tai va šitas gali atiduoti daugiausiai 12 voltų ir 1,5 ampero. Tai kompiuterį kaip ir užtenka krauti, tai pirmą užsikrauni powerbankelį ir tada jau nuo jo krauni kompiuterį. Tai žinoma, kaip ir patys matėt tą krovimo principą, šitas 20 tūkstančių ar 30, šitas 20 tūkstančių. Tai jeigu gera saulė ir tai palieki, tai taip gali kaip ir per vieną dieną užsikrauti tą vieną powerbanką. Aišku, priklauso nuo kampo ir šešėlių, kaip ir sakiau, medžių ir kiti dalykai. Iš kitos pusės reikia labai atsižvelgti, ar tikrai verta imti tuos galingesnius powerbankus krauti kompiuteriam, nes jeigu jūs keliaujate kompiuterį įjungiat porą kartų per savaitę ar kartą per savaitę, ten kad kažką permesti, persiusti, tai tikrai neverta, paprašiau turbūt būtų kažkokioj krautuviai ar ten kaviniai užsikrauti tą kompiuterį ir jo jums užtektų, bet jeigu jūs naudojat daily, kiekvieną dieną ir jums reikia kelti didesnius kažkokius failus ir dirbti su kompiuteriu, tada jo. Tada apsimoko turėti ir saulės panelį, ir kompiuterio powerbanką. O kaip sakiau, va, šitas tai jis man užkrauna apie 4 kartus telefoną ir ten smulkių prietaisų tai tikrai ne vieną užkrauna kartą, tai man užtenka. Tai dabar, ką aš planuoju kelionį imti, tai iš tiesų vieną kompiuterinį powerbanką ir kitą va, telefonam ir kitiems smulkesniem dalykam. Nu, gal du, bet abejoju. Žodžiu, bus pas mane kelionė arba 2 arba 3 powerbankai ir šitą saulės vieną panelę, nes, nu, nereikia apsikrauti. Mes visą laiką mėgėjai apsikrauti, bet dažniausiai pusę tų daiktų neišnaudojam, tai aš jau žinau, ką išnaudoju, tai manau, tiek man bus, va. Tai tiek su lengvas vlogelis, beje, nauja maikutė, testuojam. Kadangi keliausiu su dviračiu, tai sudarim su šmutke, padarim tokį atšvaitinį. Čionais yra atšvaitas, nu, čionais mano tas pats parašo logo, bet taip pat yra tokia ir juoda. Ir dar gal turbūt į priekybą ir paleisim tokius taip pat atšvaitus. Bet kas gerai, kad žmonės patys galės juos užsiklijuoti ant savo rūbų, kur tik tais norės. Tiesiog pridėsi su lygintuvu, nuplėši ir žodžiu turėsi atšvaitą. Nu, toksai kaip dovanų, tai tokių daugiau pasimsiu į kelionę. Juodas toksai. Tai tų spalvų prigalvosim, bet kol kas susidėjo tokia. Dar sakom, gal kažką būtų faina užrašyti ant šito atšvaito, bet nežinau. Jeigu turit idėjų, galit kažką pakomentuoti, ką būtų galima užrašyti, o gal kaip tik palikti tokį vientis ir tokį minimalistinį tiesiog su parašu. Nors aš šį parašą norėčiau truputį arčiau pastumti krūtinės, kad labiau visi matytųsi, nes dabar jis toksai gan šone gaunasi. Tai va, žodžiu, viskas juda pirmin. Tikiuosi video buvo kažkiek naudingas ir įdomus. Ir susitiksime kitame video. Čiau, ačiū, kad prenumeruojat. Bet nebijo, jau turbūt pripratę prie tos jūros. Jūriniai.